Romai, girtas? Galima sakyti, kad praktiškai jo. Tak. Jėzus Marija, taigi tu praeitą savaitę poliklinikui buvai. Gydytojas taugi griežtai uždraudė gerti. Čia aš žinau, Rasa, žinau. Aš ir šiandien nuėjau į polikliniką pas tą daktarą, o man jo seselė sako, kad daktaras numirė. Un tai tu pati supranti, daktaras mirė, draudimas nebegalioja, viskas. Va, tai biškį vykai jau. Va.